Tai, ką iš Vilnos daro kaunietė Edita Janulevičienė, žada atima ne vienam. Moters pagaminti šuniukai ir kačiukai atrodo tarsi gyvi. Edita pasakoja, nors daugiau uždirbtų dirbdama kitą darbą, vėlimas tarsi jos pašaukimas. Įspūdingų rankdarbių kūrėja papasakojo, kaip ir nuo ko prasidėjo jos kelias iki to, ką yra pasiekusi šiandien. Tai užsiemo veltiniais, vėliau iš Vilnos gyvūnų atvaizdus. Turbūt viskas prasidėjo nuo hobio. Pradėjau velti segės mažus gyvūnėlius. Kažkaip galvojusi, kad bus vaikams labai miela. Ir tiesiog dovanojau visiems, ką sutikau, ką iš kaimynų vaikams ar ten kažkokių pažįstamų. Ir teko tiesiog parodyti parodoj vienoje iš moters pasaulyje. Ir žmonės tiesiog sukėlė susidomėjimo tiesiog šitais darbais ir supratau, kad įdomu ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Nu ir prasidėjo tada, tos segės jau tapo truputį rimtesnės, nes ne vien zuikučiai ir maži katinukai. Jau tada didesnių katinų, šuniukų galvos, žmonės pradėjo prašyti pagal savo gyvūnų atvaizdus. Ir taip ir prasidėjo visa šita veikla. Jau dabar turbūt jau eina 4 metai. Pirmus metus aš tiesiog mokinausi tą darbą daryti. Tai buvo mokslui skirti metai. Daugiau mokiausi darydama, kuo daugiau tų darbų darai, tiesiog tuo geresnis rezultatas. Tai pirmi metai tokie daugiau dovanoms ir o dabar jau prasidėjo, kada užsakymai. Tai tiesiog jau dabar tai atneša kažkokį tai pelną. Auginant vaiką tiesiog buvo daugiau laisvo laiko ir pradėti va šitą visą Vilnos veiklą. Tai tada ir prasidėjo visas tiesiog buvimas namuose ir norėjimas kažkuo save užimti. O dabar aš matau, kad tai gali duoti man ne tik kad tą užsiėmimą ir malonumą, o atneša ir iš to pragyvenimo šaltinį. Edita tvirtina, kad dabartiniai veiklai ir pagrindiniam finansiniam šaltiniui didžiausią įtaką turėjo meilė gyvūnams. Man visada patiko rankdarbiai. Tiesiog pamačiau iš Vilnos dirbinį, pradėjau dirbti ir man patiko tas darbas su Vilna, su adatom. O to labiau, kad aš myliu gyvūnus, tai čia man ta veikla labai ir man pačiai teikia malonumą ir žmonėm atneša daug laimės. Pašnekovė teigia, reklamai itin didelio dėmesio neskiria. Anot jos, geriausias savęs viešinimas tai patenkintų klientų rekomendacijos. Ne, tokios kaip reklamos aš niekur nesu dariusi. Turbūt gal pora žymesnių žmonių, tai turbūt žmonės tiesiog vieni per kitus pamatė šitą. Nors Editai vykdoma veikla kelia itin daug teigiamų emocijų, moteris neslepia, kad jos verslo kelyje pasitaiko nemenkų iššūkių. Susidūriau su tokiais sunkumais, kad Lietuvoje labai sunku gauti medžiagas. Tai būtent ta pati Vilna, tai labai sunku gauti kažkokias tai spalvas. Vilna siunčiuosi dabar tada jau visiškai visą iš Vokietijos. Taip adatas irgi, adatos čia yra labai primityvas. Nu ir galima, aišku, Lietuvoje surasti ir pabandyti kažką tai su tom medžiagom, bet kada pradedėjau tokį darbą rimtesnį, tai aišku, turėjau siūstis. Taipogi visas kitas detalės siunčiuosi iš viso pasaulio, tai yra ir iš Kinijos, ir akis darau pati katiems, ir tą patį modeliną. Tenka viskas siūstis. Pašnekovė išskyrė tam tikrus momentus, kurie turi įtakos rankdarbių užsakymų pagausėjimui. Pastebėjau, kad vasaros metu yra mažiau užsakymų, nebent yra kažkokias tai progos, tai aišku, žmonės progoms užsakinėjo. Bet šiaip padidėjo daugiau link švenčių, jau kada Kalėdos, vasario, meilės dienos proga. Tai tokiem, o šiaip užsakymai tai eina stabiliai, nes yra atsiminimui dovanos, ar tai mirus kažkokiam tai gyvūnui savo mylimam žmogui.
žmonės nori turėti kažkokį tai atsiminimą ir tiesiog užsakinėti. Tam, kad pavyktų nuvelti kuo tikroviškesnį gyvūną, yra reikalingos kelios nuotraukos, kuriuose atsispindėtų augintinio bruožai. Užsakymui tai reikia kelių gyvūno nuotraukų. Tiesiog tai turėtų būti dienos šviesoje kuo ryškesnės foto, kad matyčiau visas spalvas ir man užtenka tavo darbui. Ir darbas užtrunka apie porą dienų, darbui skiriu porą dienų. Gyvūnėlių iš Vilnos kūrimas – pagrindinė Editos veikla. Tačiau moteris atvira, pinigų čia ne kalnai, todėl veiklą prilygina labiau hobiui. Tai daugiau yra hobis negu verslas, nes jeigu skaičiuojant finansiškai, tai turbūt geriau apsimokėtų dirbti, daryti pedikiūrus ir iš to uždirbčiau tikrai daugiau. Čia daugiau yra pašaukimas. Tai yra tokia laimė, kad tu kažkam suteiki labai daug džiaugsmo. Tai turbūt va tas va mane ir laiko šitame. Pašnekovė neketina užmigti ant laurų, todėl nedrąsiai, tačiau užsimena apie ateities planus ir lūkesčius. Ateičiai norėčiau kurti skulptūrinius gyvūnus. Tik tam reikia daugiau laiko. O tas laikas dabar yra toks ribotas, kad vos spėju tiesiog šitiem užsakymam. Tai čia tokios tik tai tolimos svajonės turbūt, kad būtų galima daryti interjerinius. Skulptūriniai gyvūnai, tai yra pagal gyvūno, taip pat pagal gyvūno foto, sukuriamas gyvūnas natūralaus dydžio. Stokojantiems ryšto pradėti vystyti veiklą, apie kurią svajojate, įkvėpimo ir pozityvumo verta pasisemti iš Editos. Pastarosios užsispyrimas ir nebijojimas rizikuoti davė sėkmingų rezultatų. Todėl visus tuos, kuriems trūksta pasitikėjimo, ragina nebijoti ir pradėti veiklas, apie kurias seniai svajojate. Kiekvienas žmogus turi pagalvoti, ką jisai veikia. Ir kad jisai turėtų daryti tą, ką jis labai mėgsta daryti. O ir negalvoti apie piniginį atlygį, nes kada tu dirbi tą darbą iš širdies ir dėl savęs ir tau jis patinka, tai tie pinigai patys ateina. Tai todėl aš galvoju, kad kiekvienas turėtų pasirinkti būtent tą darbą, kuriam jisai linksta ir nulinkiu visiems šito.